Sveiki, dar kartą įsijungę tėvai paprastai, aš tėtis Simonas ir šiandien pakalbėsime dar vieną aktualią ir svarbią temą tėvams ir visiems, kuriems rūpi vaikai. Tai kodėl vaikai bėga iš pamokų, kokios gali būti to priežastys. Šiaip iškart prisipažinsiu, kad aš buvau didysis bėgikas ir man labai įdomu, dėl ko aš tai dariau ir gal šiandien kažką sužinosiu, ko nežinojau. Ir sužinosim dar daugiau dalykų, nes šį kart pas mus du nuostabūs svečiai. O šį kart su mumis Roberta Avramenko, multidimensinės šeimos terapijos programos koordinatorė. Wow, tai pasikalbėsim kas tai. Ir žmogus, nežinau, aš apie tave galėčiau daug, bet gal vienu žodžiu atlikėjas, nes turbūt visas tavo gyvenimas vis tiek susijęs su muzika, nes... Pasakysiu, kad Danielių buvau sutikęs prieš kokius 16 metų, filmavau jį ir jisai tuo metu grojo tokiu putėjai kažką, ne? Ne, džembe afrikiečių būgnų. Ai, džembe. Pūtė kitas, maišau, taip. Žinai, seniai buvo. Ir Danielius Narauskas, tai ačiū, kad atvykot ir iš karto gal Robertą klausiu, kas yra tas multidimensinės šeimos terapijos programa? Kaip sutrumpint? MDFT. MDFT. Čia labai taip. Panašu, kaip kitas EFT yra. Tai MDFT, tai dėl ko toks pavadinimas, nes jis yra tarptautinis, nes ši programa yra ne vien Lietuvoje. Prieš 30 metų ją sukūrė Howard Liddle, Miami universitete ir iš Amerikos prieš 20 metų atėjo į Europą. Tiesa, ne į visas Europos valstybės, pagrinde Olandija, Švedija, Estija, Vokietija ir taip toliau. Ir dabar prieš 3 metus atėjo į Lietuvą. Mažučiai dar jūs, 3? Taip, dar mažučiai esam. Nu, bet tai kas tai yra? Tai yra visapusiškai į šeimą orientuota elgesio keitimo programa, skirta paaugliams nuo 11 iki 17 metų ir būtent dėl ko multidimensiškumas tas yra, tai reiškia sistemas. Tai dirbam su keturiom dimensijom, galima taip sakyti, tai jaunuoliu kaip pačiu asmeniu, tėvais ir tėvais kaip pačiais asmenimis, šeima kaip tokiu vienu vienetu ir aplinka, visa aplinka, tai mokykla, giminės ir panašiai. Ir ši programa būtent skirta, kai paauglys nelanko mokyklos, vartoja narkotinės medžiagas, yra kažkokia tai kita krizė šeimoje ir čia mes dirbame ne tik su to paaugliu, bet ir, kaip jau minėjau, su visais tais aplinkai esančiai žmonėmis, nes tos problemos iškėlė iššūkiai, tai jau yra pasekmė. Mes matome tai kaip pasekmė ir bandome įsiaiškinti, kas čia vyksta ir kad turbūt tai gali vykti kažkurioj tai iš tų vadinamų dimensijų, ar tai šeimoje, ar tai aplinkoje, tarkime, mokykloje šiuo atveju, ar tai dar kažkas vyksta ir taip dirbame. Aha, geras, dimensijos tai faina žodis vien paaugliams, ne? Jis tai nėra baisus, nes jie viską susigaudo, nes aš buvau Spider-Man'e ir jau man, kai buvo daug dimensijų, aš jau turėjau užsirašinėti ir galvot, kuris čia kas kurso eina, o jie visi, jau palau, čia iš kitos dimensijos. Ar Danieliau, tau yra tekę bėgti iš pamokų? Yra tekę. Nes čia sako, nuo 11 metų, tai iki 11 nebėga dar vaikai, kaip? Nu, čia labiau paaugliams skirta, yra ir programos variacijų, kuris su mažesniais, bet dažniau pradeda bėgti iš pamokų paaugliai. Okay. Šiaip mažai girdime, kad pradinėse klasėse bėgtų vaikai. Aš galiu paklausti? Taip. Kas, ar yra kažkoks aiškus limitas, kada vaikas patampa paaugliu, ar skiriasi, tarkim, nuo daug faktorių? Tai šiaip turėtų nuo 11 metų jau tie paauglėti vaikai, bet būna įvairių dalykų, būna, kad pagal amžių kaip ir paauglys, tarkim 14, bet kalbi ir atrodo dar kaip 10 metų. Dažniau berniukai vėliau, o mergaitės būna, kad jau 10 jau jos pradeda paauglėti, jau pas emocijos. Oi, nesakykit, 10 pas mane dukrai, jau aš jau galėčiau sakyti, kad jinai ten visiška paauglė. Na, aišku, yra ankstyvoji paauglys, tai yra ten tu, žinai, seniau buvo labai paprasta, kažkaip sakydavo, žinai, nuo 13 ten iki 17, dabar nuo 8 iki 24, žinai, kur bėgai. Tai gerai, kaip mes ten pakalbėjom, kaip ir pradinukas, sakėjai, buvai gavęs ten tą diplomą, kuris net nebėgo. Buvai, du metus. Tikrai, gal net tris. Gerai, o kas atsitiko po to? Vėliau atsitiko
Patyčios. Patyčios. Taip, patyčios stiprios ir... Tik tai noriu, iškart čia yra viena ta dimensijos dalis, ne, kuri, pavyzdžiui... Tai būtų aplinka, tai tarkim mokykla, tai patyčios jau prisiskirtų, kad ateina tas iššūkis mokyklos nelankymo būtent iš aplinkos, mokyklos patyčio. Gerai, papasakok, aš tavęs nepertraukinėsiu, papasakok. Buvo labai įdomu, nes man labai patikdavo mokykloj būt, nes... Pradžiai. O paskui, kai prasidėjo patyčios, aš labai jautriai reaguodavau. Ir aš per laiką išsiaiškinau, kas yra ir kaip veikia patyčios. Jeigu aš tyčiuosi iš tavęs ir tu nereaguoji, aš ilgą laikį perspektyvai nustosiu tai daryt, logiška, ne? Uh-huh. Bet jeigu tu reaguoji, tai, nu, ta prasme, man penas dar labiau tai daryti. Ir aš jautriai reaguodavau, nes ir buvau, ir manau, dar esu jautrų žmogus. Ir aš susirgau anoreksiją. Kai iš manęs tyčiojasi. Nes iš manęs tyčiojasi, sakydavo, storas, ten baisus ir panašiai. O tai tu buvai apkūnesnis vaikas? Sunku pasakyti. Supranti, anoreksija yra tiek kiek fizinė, tiek ir psichinė liga. Tai tu neadekvačiai matai save. Tai aš, nu, norėdamas, ne, neiškraipyti faktų, aš negaliu pasakyti. Ta prasme, aš galiu sakyti taip, aš buvau, ta prasme, tau atrodo. Pats storiausias žmogus pasaulyje, nors, žinai, ta prasme, tėvai sakytų, normalus, kas tau yra. Tai va tas ir buvo, kad iš manęs tyčiojasi, aš nustojau valgyti ir reikėjo, nebelankiau pamokų, bet pradžio ne dėl savo noro, dėl to, kad pas daktorius reikia eit, nes aš nuo tėvų aktyviai slėpiau, nes kaip dažnas paauglys galvojau, kad esu protingesnis už visus ir galvojau apgausti tėvus. Tai, nu, pusmetį kokį apgavau, bet paskui išsiaiškino, kas man yra. Tai kito kol išsiaiškino, kas man yra, tai praėjo pusmetis ir kiekvieną savaitę kokius 2-3 kartus pas daktorius eidavom. Ar ten tuberkuliozė, ar ten širdies nepakankamumas, kažkas ten tokio, kol atrado, suprato, kad kažkaip čia apsukinėjo tas paauglys. Juos. Tai va. Baisi liga. Baisi, bet ir tokia, joje yra daug pusių. Galima pasakyti, aš kartais mėgstu šitą stand-up'o komediją pasiklausyti ir yra toksai kultinis George Carlin iš Amerikos ir jisai dažnai labai taip kabutėse važiuoja ant žmonių visokių ir sako, anoreksija, kas čia per liga, ta prasme, nevalgyt, ta prasme, kaip įmanoma nevalgyt, žinai, kai tiesiog, arba bulimija, suvalgai, išvemi. Aišku, visur yra daug labai sluoksnių ir kol tu pats to nepatiri, tol sunku labai atjaus ir tą nu, empatijos lygį palaikyti, suvokti kiekvieno žmogus su jo problemomis. Bet jo, iš tiesų, liga baisiai nuvaro į kapus žmonės, tai čia faktas. Ir palieka didelius, kaip čia pasakyti, įrėžius žmogaus psichikoje visam gyvenimui. Tai yra nu, logiška ir normu. Nu, o, Roberta, kokios dažniausiai tada pasiekmės yra nu, priverčiančios vaikus neiti į mokyklą, nes dabar Danielius man iškėlė mano vieną prisiminimą. Man su diskais kažkas nugaros buvo ir aš negalėjau lankyti krepšinio ir aš sugalvojau, kad tai pasiversiu kaip kozerį ir aš pusę metų mokykloje nesėdėjau. Reiškias, gaudinėjau visus, kad aš negaliu sėdėti, nes man tik sėdžiu ir skausmas. Mokykla nelabai galėjo susisiekti su mano aplinka, šeima dėl tam tikrų priežasčių ir aš labai labai pusę metų gyvenau labai labai patogų gyvenimą. Kas iš esmės po to, kas tiki atsitiktinumais ar dar kažkokiais dalykais, man teko visą tai tvarkytis dėl rimtų priežasčių ir aš manau, kad aš buvau prisidaręs ir prisikalbėjęs, sako, ei, ten ta, žiūrėk, jau praktikuoja, duokim jam tikrai pabandyt. Tai kokios dėl ko tai būna ir nu, vat kažkaip, tu vis tiek daugiau žinai, ne, nei mes. Nes aš dar vis galvojau iki šiandienos, kad nu, normalu bėgti, kad čia yra tiesiog bėgti iš pamokų, bet jeigu nebėga pradinukai, dar jie kažkaip jaučiasi kitaip, o paauglystė jau prasideda čia dalykai, ne? Tai žiūrint, kas yra normalu, nenormalu, tai jeigu kalbant apie asmeninės patirtis, kai buvau paauglė, tai karts nuo karto mes su klase darydavom dieną, kai visi pabėgam iš pamokos paskutinės. Ir, taip, ir tas vienas, kur nebėga, tai tam, žinai. Ir mokytojai jie kažkaip suprasdavo, nu tokių retkričiai įsivyksta dalykų, arba būna, kad tikrai nesijauti gerai tą dieną ir su tėvais ten paberkia akį, nu gerai, ten tu porą pamokų išeik, tikrai pabūk namie. Tai čia yra normalu ir viskas yra su to gerai, taigi ir būna, kad darbe mes blogai jaučiamės, išeinam anksčiau ar pabėgam, nežinau. Aišku, man taip neišeis išeiti iš darbo, iš sesijų. Taip, bet
Priežasčių yra tikrai labai daug. Ir šeimos, kurios tėvai, kurie kreipiasi į mus, tai 90% yra mokyklos nelankymas arba prastas lankymas, arba kažkoks tai elgesys per pamokas netinkamas, net ten tarkim rėkimas ant mokytojo, mušimasis ir panašiai. Tai kai pradedam dirbti, jau ta problema būna tikrai didelė, jau dega situacija. Ir dažniausiai tai būna patyčios. Tai būna patyčios ne tik iš mokinių, bet būna ir iš mokytojų. Tarkim, mokytojai nesupranta, kad gal nereikia čia pajokauti taip prieš visą klasę, nebūtinai tai, bet tam vaikui skaudu yra. Tada būna, kad šeimoje kažkas įvyksta, tarkim, skirybos ir tas vaikas šiek tiek būna apleistas tuo momentu ir pasinaudoja progą, kad gali nenuėti mokyklą. Būna, kad nesiseka pamokos, būna, kad yra nediagnozuota kažkas ADHD, pavyzdžiui, dėmesio sutrikimas ir vaikui yra sunku skaityti. Ir aišku, nori išeiti iš tų dalykų, kur nesiseka tau sunku skaityti, kai dar tu prieš klasę turi paskaityti, tau nepavyksta, aišku, visi juokiasi ir tada vaikas išeina lauk. Tai tų priežasčių iš tikrųjų labai daug būna unikalių variantų, bet dažniausiai tai, kad vaikas nesijaučia gerai mokykloje arba mokykla iš tikrųjų dažniausiai, nes nesijaučia gerai mokykloje. Eina savo. Eina savo, žinai. Nu, tai viskas kaip ir aišku, nes man atrodė, kad ne, bet aš sakau, aš buvau mokykloje kietas bernas. Krepšinis, rinktinė, ten, žinai, visi dalykai. Ir vieną kartą mokyta prie visų klasiai, anglų kalbos mokyta, pasakė, kad su tokiu tarimu, tai tavęs niekas niekada gyvenime nesupras. Ir ten buvo pasėta sėkla ir realiai turbūt nuo to laiko, 15 metų ir su visų universitetų skaičiuojant, aš nuėjau į užsienio kalbos pamokas arba paskaitas turbūt 20%. Ir visą laiką kūriausi planus, kaip išvengti, tai yra kaip papirkti, kaip apeiti, kaip rasti pavaduotoją, kuri užtars, kaip rasti mokinius, kurie man padės rašyti, kaip išvengti tų pamokų, kai man reiks kalbėti, aš fiziškai sirgdavau, ta prasme, realiai susirgdavau ir pakildavo temperatūrą, nes aš tiesiog jaučiau bet kokį. Ir tai buvo tiesiog mokytojos. Taip, labai labai pažįstama. Jeigu jūs mane dar stebite, ponė. O jūs, aš tokią turiu iškėlęs utopinę teoriją, įdomu, va, jūs gal pantrinsit arba ne. Aš galvoju, kad pedagogams reikėtų išeiti pensiją vėliausiai po 15 metų, man atrodo. Darbo. Taip, nes bet aišku, turbūt čia yra visokių, žinai, bet kad sunku. Nes aš esu kartais vedu ten grupinės, tarkim, tokios irgi grojimo afrikietiškais būgnais sesijas ir vaikam mokyklose. Ir matau, kaip mokytojas reaguoja su vaikais, tarkim, ten antrokais, trečiokais, pirmokais. Taip. Ir man atrodo, taip iš šonu, kodėl jūs rėkiat ant tų vaikų, ir, bet aš turiu kitą pusę adekvačią, pavadinkim taip ir suprantu, kad jie jau žino savo modelį ir kaip bendrauja ir panašiai, bet labai iš tiesų sunku išvengti va tokių, kaip tau leptelio kažką, tikrai nepagalvoja, jinai tikrai neatsimena, ta prasme. Taip, buvo. Taip, ir iš abiejų pusių yra dalykų. Ta prasme, tiek vaikai irgi kabutėse daėda, tiek ir mokytojai neišlaiko. Visi yra žmonės. Taip. Ta prasme, tai ir tokią problemą reikėtų spręsti kažkaip. Žinoma, tai yra daug sluoksnių, čia yra labai sudėtinga. Ir labai gerą temą pasakėjai, tikrai mes visi esam žmonės ir tie mokytojai pakelia balsą ir aš puikiai suprantu ir visą dieną tu tiesiog dirbi su vaikais. Bet ką aš sakau mokytojams ir kitiems specialistams, svarbu rodyti pavyzdį, kad kai tu pasielgi netinkamai, tu atsiprašai ir paaiškini, kodėl tu tai padarei. Ir jeigu nori, kad paauglys tave gerbtų tu, ir turėtum gražų santykį ir tavęs klausytų, tu parodai, kad tu atsiprašai, kad tu gerbi tą vaiką. Bet jeigu tu užrėki, pasakai kokį dalyką ir tarkim, neatsiprašai, nereaguoji, tas vaikas tą patį darys ir irgi neatsiprašys. Manas tai neatsiprašo. O kita vertus, ar jūs esate tai darę, galbūt čia vyrai vaikinai labiau yra tai darę, specialiai pasirinkę kažkokią mokytoją ir jai surengę kažkokią tokią patyčias tokias. Daugas taip yra darę. Taip, aš realiai ta pati mokyta anglų kalbos, jinai
jinai jautė daug patyčių ir šiaip jinai buvo patyčių objektas mokykloje, žinai, o aš galvau, kad laikas būti man tam pavyzdiniam ir aš bandžiau mokytis. Ir jinai pajautė, kad aš čia dabar silpna grandinė prieš jinai, nes ir, ai, nu tada aš atsigriebsiu maždaug už visus, žinai, ir toks gavosi kažkoks, va, tas užburtas Taip. Visas ratas, bet Robertai, iš vis, nu dabar 3 metai jūs tokie kaip esat, kaip jūs prisikviest, iš vis, kiek tai kainuoja? Taip. Ir, nu, galima kažkaip sužinoti, nes, nu, pavyzdžiui, va dabar žiūrim, nu, mano vaikas bėga, nu, kaip ir man, nu, kaip ir šeima normali čia, mes žiūrėk, nesiski, bet jis vis tiek bėga, arba aš ten gaunu visokius papeikimus, kad jis netėjo dar kažką ir aš nesuprantu, kad kaip man jūs rast. Tai labai geras dalykas, kad nemokama tai yra paslauga, nes socialinės apsaugos ir darbo ministerija ir valstybinės vaiko teisės Valstybinės vaiko teisės ir vaikinimo tarnyba. Tai jau tiek jau vėlės liežuvis. Tai padarė tokį projektą, kad tai būtų prieinama žmonėm ir prieinama netgi 3 regionuose, tai Klaipėdos, Kauno ir Vilniaus regione 100 km aplink kiekvieną miestą. Tai, tarkim, jeigu Klaipėdoj, tai ir Tauragei Šilaliai pasiekiama, jeigu Kaune, tai ir Alytui, Vilniui taip pat irgi 100 km aplink Vilnių. Tai galima rasti įvedus tiesiog į Google multidimensinė šeimos terapija. Ir iš karto išmes mūsų projektą numerius, nuotraukas specialistų, alpaštus, kur kas dirba ir pagal miestą gyvenvietę, kurioje gyvenate, tiesiog susisiekti su to miesto koordinatorium. Tai jeigu esate, pavyzdžiui, Vilniaus rajone, tai skambinti man, Robertai Evramenko, jeigu kažkur aplink Kauną, tai Justinas ir Asa yra, taip pat matysite ir jų nuotraukas ir vardus ir pavardę, o jeigu kažkur esate prie Klaipėdos, tai Brigita ir Jurgita. O gerai, nu ir aš randu, paskambinu ir sakau, tai. Mano sūnus bėga. Ir ką jūs darot? Tai pirmiausia, pasikviečiame visą šeimą, tai ir jaunuolį, ir tėvus, į pirmą susitikimą, arba jeigu nėra galimybės, atvažiuojame į jų namus, jeigu jie nori, tai mes turim tokią galimybę. Ir tas labai tinka kiekvienam šeimam, kur negyvena, gyvena tarkim vienkėmėje ar kažkokioje kaimiškoje vietovėje, kur neturi transportą, tai mes atvažiuojame ir tiesiog pasikalbame. Aš papasakočiau, kas tai per programa, ką mes darome, susipažinčiau atskirai su kiekvienu šeimos nariu ir šeima po to susitikimo nusprendžia, ar dalyvauti ar ne. Jokių sutarčių nereikia pildyti, tiesiog dėl duomenų apsaugos turim tokį susitarimą, nes vis dėlto žinome jautrę informaciją apie šeimą. Tada jam pasakome trukmę, tai ši programa trunka nuo 4 iki 6 mėnesių, tai ne tiek jau daug kaip terapija, ir papasakome, atsakome visus kylančius klausimus. Ir tada šeima gauna mūsų koordinatorių paskirtą specialistą, kur matome labiausiai tinka iš mūsų komandos. Ir tada tas specialistas dirba su šeima, tėvais, aplinka. Gerai. Ir jeigu, pavyzdžiui, tas pamato specialistas, kad čia, pavyzdžiui, kalti tėvai, ne? Dažnai, kas būna dažniausiai kalti? Šiaip kad mes vaikas, tokio na... kaltas, nekaltas nedarom. Negeras žodis. Labiau bandom suprasti priežastis, nes tikrai visi tėvai myli savo vaikus. Ir tėvai nori... Taip, tikiuosi, aš irgi tikiuosi. Ir noriu geriausio savo vaikui. Ir vaikas taip pat myliu savo tėvus. Bet kartais būna, nu, dažniausiai ne kažkoks asmo, bet komunikacija yra kalta. Tarkim, tėvai nepaklausia vaiko, arba net nežino visą savaitę tamo dienyno nėra matę. Tarkim, tokia smulkmena atrodo, bet vaikui tai vieta manipulacija, ne? Tarkim, nenuisiu, nu, nieko ir nepasakys tėvai. Bet dažniausiai ta komunikacija, tas nuolatinis galbūt, atitolimas paauglystį, kuris normalus ir tarkim tėvai arba tėvai labai daug dirba ir vakare nenori net klausytis apie problemas, norit miegoti, kaip sekės diena. Tai turbūt ta komunikacija pagrindinis dalykas ir mūsų tikslas tą komunikaciją atkurti, kad jie patys galėtų pasikalbėdami spręsti tas problemas. Mhm. Jau yra tėvų, kurie tada jau kai sužino, kad čia galbūt didelė įtaka jų yra, nusprendžia, ai, gal ne, ir pavyzdžiui, jūs matot, ir tada suprantat, ir jūs neturi teisės įeiti, jeigu jie tada sako, ai, ne, mes, mums nereikia, ne? Taip. Šiaip
retai kada sako, kad mums nereikia. Tai mūsų irgi darbas užmotivuoti tėvus ir suprasti juos, taip pat ne tik juos kaltinti, nes šiaip dažniausiai tėvus visi kaltina ir už mokyklos skambina ir dar kažkas, dar kokia nors, tarkim, močiutė paskambina, ten mamai pasako, kaip to štai savo laikais kitaip auginčiau, pavyzdžiui. Tikrai dažnas atvejis, bet labai retai tėvai pasako, kad nenori, nes jau jie mums paskambina, kai jau tikrai dega viskas ir šiaip būna, kada motivacija krenta. Tai čia taip pat mūsų darbas yra juos užmotivuoti, parodyti, kad jie yra labai svarbus, o iš tikrųjų jie yra patys svarbiausi žmonės to vaiko gyvenime. Kaip sakom, mes turim tokį terminą, kad tėvai kaip medicina yra. Jeigu su tėvais santykis bus geras, tai ateis vaikas galės pasikalbėti, pasitikės tėvais, tai turbūt daugumo problemų ir sumažės, nes būna tikrai tas paauglystė, kad atspindys kažkokių tai šeimos problemų, tas vaiko elgesys taip pat būna. Danieliu, o kaip tau buvo? Negalėjai pasišnekėti? Žiūrėk, įvyko problema, pradėjai slėpti. Dėl ko nesisakėjai, pavyzdžiui, tėvams? Nes jaučiausi gudresnis už juos ir galvojau, kad jie manęs nesupras. Ir dar va, vienas svarbus dalykas, kurį aš išsiaiškinau gal tik prieš 4 metus, tai čia praėjus, nežinau, 15 metų kažkas tokio, su mama tiesiog kažkur važiavom. Ir aš kalbėjau tą apie savo anoreksijos laikotarpį, patyčias ir panašiai. Nes aš tokią praktiką naudoju, aš garsiai šneku apie savo vidinės problemas ir man dažniausiai iš šono žmonės pasako išeitis, nes iš šono geriau matosi. Ir turiu tokį, nežinau, filtrą jau per laiką susikūręs, kur adekvati pagalba žodinė, kur ne. Tai aš savo mamą visą šitą papasakau ir sakau, žinai, aš vieną dieną pagalvojau, galbūt va buvo, kad aš viską slėpiau. Ir dalinai tą anoreksiją susirgau ne ir dėl patyčių, ir dėl to, kad jūs su tėčiu išsiskyrėt. Sako, tu aš visą laiką, sako, taip galvojau. Sako, tu kodėl tu man nesakėjai, sakau, žinai. Kad tai nežinau. Tai va, tai žiūrėkit, komunikacijos nebuvimas tarp tėvų ir vaikų. Ir man būtų, ne tai, kad sutaupė ten daug metų, bet tiesiog va būtų daug anksčiau. Tai žinai, čia labai, nes aš turėjau vieną lygą, apie kurią, ne ta tema. Ir terapijoje prieš 3 metus mano terapeutas pasakė, o kaip jinai baigėsi ta lyga, žinai? Jis tokio net lygaus negalis, nu, bet lyga. Tai sakau, va taip, kažkaip vieną rytą atsikėliau ir man nebebuvo tų visų simptomų, kurie buvo. Sakau, žinai, kodėl taip įvyko? Sakau, kodėl? Dėl to, kad tu jau supratai, kad dabar jau tu gali ir be tėvų visą tai išspręsti. Ir realiai aš visą tai dariau, nes mano tėvai buvo įsiskyrę ir aš tiesiog gaudavau jų dėmesį. Mane tėtis vežiodavo į užsienį, nes ten kažkas turėdavo tirti. Mama turėdavo irgi daryti ten mano sukeltas problemas. Bet pats nesuprasdavai to tuo metu. Ir aš verkiau valandą, sėdėjau ir blioviau, nes atėjo tas vidinis kad būtent taip buvo. Ir aš galvoju, eik tu savo, tiesiog jūs galėjot kažkaip, arba žinai. Čia labai, labai įdomu, nes kai mano tėvai skiriasi, aš buvau iš tų, kur ačiū Dievo, jūs tik skirkitės, viskas gerai. Kai būdavo draugų tėvai skiriasi ir ten verkė, jiems skauda, vidum ir galvodavau, kaip keisto, nes aš tai tikrai taip nesijaučiu, čia manęs tikrai nepalies. O tas tikrai nepalies, tai gaunas, kad buvo stambu. Gerą šarvą turėjai ir visai kitais dalykais, žinai, nu, ta prasme, ir po to, po kiek laiko, ne, ir kaip būtų viskas greičiau, tai jūs ir esat tie, kurie galėtų tai padaryti greičiau, eina savo, ir aš būčiau gal nesirgas, ir Danielius gal būtų kažkaip prasvydęs. Taip, nes ką jūs kalbate, tai skirybos, iš tikrųjų daug šeimų būna, kad tarkim vieniša mama ar tėtis ir įsiskyrė, ir ką mes pastebime, kad nėra komunikacijos tarp tėvų. Visiškai nebėra komunikacijos tarp tėvų, nebeveikia kaip komanda, jie įsiskyrė kaip pora, bet užmiršta, kad jie yra tėvai. Ir čia yra labai svarbu, kad nesvarbu, kokie santykiai buvo, jūs esate tėvai ir to nereikia užmiršti. Ir jaunuoliui labai iš tikrųjų skauda, tarkim, ypač jeigu tėvai sukuria kitą šeimą ir ten yra laimingesni, jiem atrodo, kad laimingesni tiem vaikam. Ir tarkim, yra galbūt tikrai ten geresni santykiai yra ir tas vaikas toks jaučiasi, kaip nežino, kur jam būti, ne? Čia nauji vaikai, kaip ir broliai seserys, bet kaip aš, kodėl aš negaliu gyventi kartu su tėčiu arba negaliu su mama, tai daug tokių klausimų kyla ir tas turbūt
neblogas elgesys, gal toks elgesys, kur kelia iššūkis tėvam, tai jis irgi atsiranda kaip apie dėmesį, kad pavyzdžiui, jeigu aš kažką padarysiu, atvažiuos ir mano abu tėvai spės šitą dalyką ir man yra faina. Ir iš tikrųjų, kai turim tuos susitikimus, tai ką pasibė pas paauglius, kad jiem yra labai faina, kad sėdi, va, ir abu tėvai sėdi ir kalbas tarpusavį ir sprendžia, ir tiem vaikam labai tas patinka, nors jie sako, kad ne, bet matai iš kūno kalbos, iš tai kaip sužimba akis, kad ir čia tėtis ateis, kurį seniai mačiau, kad čia ir atvažiuos, ir čia visi dėl manęs, ir mes visi kartu kalbamės. Tai iš tikrųjų labai, labai smagu. Norėčiau paverkt. Žodžiu, kažkaip atrodo, kad čia apie mane pasakoji, žinai. Ir... O jeigu vienas iš tėvų nenori, ar taip. Jūs galit kažkaip čipo padėti, nes tas vaikas gali visiškai nu, pradėti darytis maištingas visoks taip. Ir kaltint mamą, nors taip. Jinai vienintelį jį augina taip. Ir stengiasi, ne? Taip. O tam kitam yra nusišikt, atsiprašt. Labai pažįstama ir labai jautri tema, taip irgi kažkaip mes komandai jautri tą irgi išgyvenam, galvojam, kaip taip gali būti, bet dažnai būna, kad kai pradedam ir ateinam, mums užtenka, kad vienas iš tėvų sutiktų dalyvauti ir būna, kad, tarkim, paauglys išreiškia, kad aš norėčiau, kad ten, tarkim, tėtis ar mama būtų ir mes, aišku, bandom susisiekti ir su tais tėvais, bet jeigu nepasako, mes norim, kad, pavyzdžiui, paauglys pasakytų, man svarbu, kad tu būtum. Ir tas labai suveikia tėvam, kad jie galbūt negalvoja, kad jų reikia, bet čia tavo vaikas paskambina ir sako, man svarbu, kad tu būtum šiandien. Ir tai vaikui yra labai didelis toks laimėjimas pasakyti, ką mano, ir čia mes labai džiaugiamės, kad taip būna. Ir tada tikrai dažniau ateina, negu neteina šiaip, bet būna visko. Bet, ir visi tyrimai ir visuose kitose šalyse, kai taip nutinka, tikrai vieno iš tėvų užtenka, vieno to žmogaus, kuris tvirtai stovės už vaiko, tikrai užtenka. Mm-hmm. Nu, grįžkim biškį mokyklą apie mm-hmm. patyčias. O kokios jos buvo, ta prasme? Tuo metu jau buvo tas internetas ir jau galėjai po mokyklos grįžęs namo dar patyčius sulaukti, žinai? Ar tik mokykloje tu jas turėjai, žinai? Taip, dabar kaip pirštų į akį. Dūriai. Mano vienintelis atrodo toks, kaip čia pasakyti, laikas, socialinis laikas, su kažko galėdavo ryšį sukurti, tai būdavo Skype'as. Tai internetas. Čia buvo gal 2006, 2007, 2008 metai. Tai jau buvo gal keli metai, kai turėjau kompiuterį. Nes aš buvo 2003, gal ketvirtais, tai kaip tik dar buvau, kur jeigu būtų man patyčios, tai grįžęs dar galėčiau nieko neturėti, žinai. Dabar tai iš vis viskas parsivilka paskui. Ir dar tai va. Ir buvo įdomu tai, kad čia galbūt labiau šitiem laikam aktualu, bet aš net kartais juokauju, kad buvau vienas iš pirmųjų Lietuvoje paauglių, kurie susirado merginą per internetą ir jos nematė niekuomet. Ta prasme, tai jo, aš susiradau merginą, kurios nemačiau ir jinai iš manęs irgi tyčiodavosi. Sakydavo, pavyzdžiui, parašo, ką veikia ir aš sakau, valgau sausainius, jinai, tai vėl kilogramus augini. Ir aš tik palaiko, tai suprasdavau, dar būdavo tokie dalykai, aš čia galiu plačiai kalbėti, nes aš nežinau nei jos tikro vardo, nes gali būti melavo, nei tenais, kaip atrodo ir panašiai, nes jinai atsiūsdavo savo nuotraukas ir jos tos nuotraukas būdavo biškis suspaustas, dabar gal jėkingai atrodo, bet tuo metu kažkaip aš labai, nežinau, tikėjau ir jinai melavo apie savo amžių, aš paskui sužinau, ir melavo apie savo išvaizdą ir va toks gavosi per daug vietų gaudavosi toksai tokios kažkokios, nežinau, patyčios. Ir būdavo, kad mokykla aš patriu patyčias, grįžtų namo, į pagalvę išsirekiu, išsiverkiu garsiai, nes dar yra kokios 5-4 valandų langas, kol mama negrįžta iš darbo, aš galiu vienas būt. Ir aš tada prisimenu, man reikėdavo kažkaip labai mest svorį, tai aš prisišildydavau kokius 3 šildytuvus, atsineždavau į kambarį, susišildydavau viską, prisirengdavau daug rūbų, pasileisdavau trankę muziką ir rėkdavau, daužydavausi. Ir ta prasme, iki kol prarandu balsą. Ir man būna po kokių valandas paskambindavo atėtis, nu tai kaip mokykla, kaip sekas, ir aš vos prakalbu ir sako, ai, tai čia tau mutuoja balsas, žinai, tai dėl to tu neprakalbėš, jo, dėl to, žinai. Ir gaudavosi, kad aš tiesiog iš tą skausmą, pyktį viduje reikėdavo kažkaip
jį išleisti ir aš taip per tiesiog daug labai sporto, daug bet toks gaudavosi, kad aš labai norėjau muzikantų būti, aš įsivaizduodavau, pasileisdavau kokius nors Linkin Parkus ar kažką ir pasimdavau, nežinau, tušinukus ir rėkdavau, dainuodavau ir nu, kažkaip atrodydavo, kad reikia man kažkaip išsivalyti, išsireikšti ir toks va, būdavo mano būdas. Ir realiai tai tu taip visą mokyklą ir pragyvenai, ar ne? Ne visą. Gavas, kad čia, tas, čia įvyko, mamai labai, labai yra didelis ačiū, nes nu, kai pamatė, kad man jau tikrai negerai išpirko, kad kas man iš tiesų yra, kad aš ir aš, kad juos apgaudinėjau, nes sakydau, valgau. Būdavo tokia savaitės dienotvarkė tokia, ryte padaro man mama pusryčius ir jinai būna savo kambarį, aš savo kambarį, tai aš ten po lovą pakišu, ar ten į kuprinę, eidamas mokyklą išmetu. Palieka pietus, aš klasiokas atsivedu, juos suvalgo labai mielai visą tą maistą. Bet savaitgaliais aš dažnai būdavau pastėti, tai žinodavau, kad savaitgaliais aš neišvengsiu maisto. Bandydavau vent, labai nepatinka iki šiol. Niekam nerekomenduoju specialiai to daryti. Tai aš per savaitgalį priaugdavau kokius 2, 3, 4 kilogramus ir visą likusią savaitės, nu, naują savaitę mesdavau tai. Tai ir gaudavosi, kad nugripo mintis. To klausimas kas buvo? Ne, aš žinau ir mano klausimą. Kada tai baigėsi, va, klausimas buvo? Kaip ai, va, teisingai. Buvau jau 8 klasėje ir tėvai suprato, kad čia dėl patyčių yra ir kad nu, ne, sunkiai bus galima, kadangi nebuvo specialisto kaip jūs, greičiausiai, manau, 99% ir su vaiku sunku susišnekėti ir jie, nemanau, kad ir patys mokėjo kaip šnekėti, tai gavosi taip, kad mane perrašė kitą mokyklą. Aš mokiausi mažą miestelėje už Kauno 30 km, ten buvo gal 200 tik vaikų tą mokyklą, visi visus žinojo ir aš kadangi kažkiek išsiskyriau iš aplinkos, tai labai, kiekvienas mano pajudėjimas nuaidėdavo labai stipriai. Ir mane tiesiog perrašė į mokyklą, į Kaune esančią Aušros gimnaziją, kur tiesiog daug labai tų, nu, pažiūrėjau, toje pirmoje mokykloje buvo klasių A ir B, o aš Aušros gimnazijai buvau F, tai A, B, C, D, E, F, ta prasme, kažkur dar net H, man atrodo, girdėjau, yra buvo, tai daug labai klasių. Ir aš tik perėjau tenais, iškart daug susiradau draugų, va, prieš tai, kur šneikam apie tos žmonės, kur tu sakai, prieš 16 metų mus filmavai. Tai va, su jais susipažinau už ten pirmą savaitę ir tapo mano geriausiais draugais, gal ateinančius kokius 8 metus. Ir, o tas yra labai svarbu, man net būdavo keista, į mane kreipėsi vardu, Danieliau, labas. Wow. Keista savo vardą girdėt pilną, ne kažkokią pravardę, ne kažkokias patyčias. Ir atrodo, kad gal čia irgi kažkoks sarkazmas, ne, kažkas. Tai va tas ir būdo. Ir tam, žinoma, nepasikeitė iš karto viskas. Ir aš net prisimenu, gal praeitais metais kursinį darbą, kažkokia psichologija, jinai baiginėjo ir darė apie šitus dalykus baigiamą į darbą ir nu, tokį kaip interviu jame, pavadinkim, taip savo darbui. Ir aš su jie diskutavom apie tai, ar įmanoma išgyti, tarkim, iš nuo anoreksijos. Ir priėm prie išvados, kad ir taip, ir ne. Ta prasme, čia labai yra plona riba, nes galima kol vėl gerai, ne? Jeigu visą tai atsistuktų kažkaip, visas pasaulis vėl pradėtų į tave žiūrėti ir sakyti. Ir vėl nu, labai įdomu, čia tokios lygos, kur tu, žinai, kaip čia pasakyti, sunku įvardinti, kada jau peržengta riba. Sunku. Mm-hmm. Yra sveiki dalykai, bet sveiki dalykai yra kiekvieno požiūriu gali jie skirtis. Ir kur tu nuo sveikų dalykų nukrypsi, irgi gal, 2 žingsniai į priekį gali jau reikšti, kad sergi, bet tu gali vėl sugrįžti. Nu, sudėtinga. Ta mokykla, man, aš dabar vėl prisiminiau, kažkurioj klasėj, kažkurio momentu, kai tikrai buvo blogai, jau nieko aš nesimokiau, aš norėjau pakeisti mokyklą. Mhm. Aš paprašiau ir man sakė, kas ten tave vežios. Wow. Ir aš turėjau likt. Ir realiai tada dar prasidėjo desnis bėgimas, dar desni dalykai. Ir tiesiog neatliepto buvo mano dalykai. Ir nežinau, tai jeigu nepastebėjo tėvai, kiek mokykla gali padaryti, kiek ta dimensija turi įtakos visame kame? Labai daug turi. Ir grįžtant prie tos, kad mokyklos turėtų tėvai tikrai nebijot mokyklos keitimo. Ypač jeigu yra didelė mieste, kur tų mokyklų N yra. Ir
tikrai mokykla turi daug įtakos. Mokykla vis dėlto sudaro to vaiko didžiąją dienos dalį. Ir tikrai yra mokyklų valstybinių, kurie tą supranta ir labai kuria tą bendruomenę. Tikrai nėra visos mokyklos vienodos ir dirbant pastebiu tikrai įvairaus amžiaus mokytojų, kurie stengiasi ir ten apie emocijas kalbėti ir panašiai. Ir tas padeda labai vaikam. Tai aš gal per tokį pavyzdį eisiu. Kad, tarkim, buvo jaunuolis mokykloje, jam tikrai labai sunkiai toje mokykloje sekėsi, bet tėvai labai norėjo, kad būtų gimnazijoje. Nes nu, gimnazija, po to universitetas, čia labai svarbu, vaikui visiškai ta gimnazija nepatiko, ne jo dalykas, mokykla irgi tą pastebėjo, bet kažkaip jie, ar tai buvo užsijėmę, per daug nekalbėjo, kol net jau tada jie sako, jo, mes irgi matom, kad čia gimnazija, nu ne jo lygis. Pats vaikas nori būti automechaniku. Labai aiškiai okay. svajonė, mama nori, kad vaikas baigtų gimnaziją, po to ir būsi to automechaniku, bet tu 12 klasių turi būtinai baigti. Tai ir aišku, ką vaikas, jam nesiseka tos pamokos, čia nėra jo dalykas, jis pagal amžių gali jau eiti į profesinę mokyklą. Aišku, jis bėgs iš tų pamokų, jam ten yra neįdomu, jam tai yra per sunku, mokytojai irgi jau su juo neusims, nes nu, kiti vaikai ruošiasi 10 klasės tam pupuje, ne? Tai mūsų buvo didelis įdirbis, kad pakeisti tą mokyklą. Aišku, čia labai daug dalykų vyko, kad labai daug kalbėti ir su mama reikėjo ir su to paaugliu. Vaikas pakeitė mokyklą, lankomumas iš kart iki 100%, susirado draugų, labai gerai jautėsi, sako, čia mano dalykas. Ir taip pat dar tas, užmiršau paminėti, jaunuolis, ne tik atbėgdavo iš pamokų, jis turėjo hebrą, su kuria darydavo nelabai gerus dalykus. Sakykim, grafitį pieštų. Sakykim, grafitį, taip. Ir mama man skambina ir sako, mano jaunuolis per daug dabar namie sėdi. Sakau, tai palaukit, tai pakeitė mokyklą, dabar nauja problema, kad per daug namie sėdi, nes jis gerai mokyklą jautėsi ir tos namų darbus biškį pažiūrėdavo, nesakau, kad ten žiūrėdavo, bet jisai susirado dar draugų ir jie geimindavo... Nepamenu, žaidimą geimindavo. Ir jis norėdavo leisti laiką. Ir tada daug leisdavo laiko, ne kad gatį kažką nelabai gero, grafitį pieždavo. Jisai pradėjo leisti, nu, tai vat mes su mama net pradėjau jokavau, kad vat sakau, jis įsprendė problemą ir vis tiek yra problema. Mhm. Tai jau dabar tikrai tas vaikas ir mokyklą pakeitęs ir jis taps to automechaniku ir į tą hebrą jis nebegrįžo, nes susirado kitą žiauriai fainą hebrą. Tai kodėl yra labai svarbu vaikui ir mokykla tada tikrai bendradarbiavo ir padėjo rasti tą tinkama automechanikos mokykla, nes vis tiek yra tinklas su mokytojai, ten užtenka vieno skambučio, viskas ten susivaikšto. Bet čia ir su bendradarbiavom visi specialistai, aš buvau toks kaip tiltas tarp mamos ir mokyklos, nes bet mokykla iš tikrųjų galėjo tą momentą dar daugiau, galėjo tą mamą pasikviesti, galėjo kažkaip ją nuraminti, nes jis įsivaizdavo, kad tik gimnazija baigės ten žmogus, bus žmogus, ane? Čia jau blogai tas profesinė, jau tu viskas nieko nepasieksi. Nu, tokį turėjo visus statymą. Aš tik noriu paantrinti, jeigu yra tėvų klausančių, tai noriu pasakyti, kad mano pavyzdžiui, ir aš esu tikrai vienas iš daugelio, tai man išgelbėjo gyvybę. Taip. Net... Mokyklos pakeitimas, tikrai, tikrai. Taip. Ta prasme, tu galvoji kaip nutraukti savo gyvybę. Taip. Taip, ta prasme, galvojau ir galvojau. Būtent dėl tų pačių patyčių ir gyvenimo toj mokyklai tarp tų žmonių? Nu, man tiesiog tapo per laiką normalu liūdėti ir būt skausme. Man tapo tai net ant tiek normalu, kad gera. Sudokit? Kaip tai? Taip. Tai aš tikrai, manau, jeigu būtų tęsiasi tai bent dar kelis metus, tai nu, nebūtų tikrai labai šviesi ateitis, taip, nors nežinau, kaip būtų, kas būtų, jeigu būtų, tai. Bet koks vaizdas piešiasi, tai, nu, tikrai būdavo tų sukudimo periodų mano, kur, nu, pavyzdžiui, trumpas pavyzdys, buvau, supratau, kad per dieną galiu 1 kilogramą numesti, jeigu tik nevalgau, bet galvoju per mažai, o jeigu aš ir negersiu, tai žiūriu 2 kilogramai, o geras. Tai aš tada sugalvojau, kiek įmanoma ilgiau nevalgyti ir negert. Tai gavas prisimenu, kad 3 dienas jau nieko nevalgiau ir nieko negėriau. Ir žinoma, svoris krenta, kai skysčių negauni. Ir aš prisimenu, 3 parą jau einu miegot ir bandau miegot ir neinu užmigt. Gerai, kažkaip, gal mintis kažkas, okei, nurimstų mintimis, bandau užmigt. Ir jau atrodo, lyg bandau miegot ir išmeta kažkaip iš miego. Mhm. Koks keistas pojūtis, vėl bandau ir žiūriu, organizmas man neleidžia miegot, jisai
neina jame go, išmeta. Ir aš galvoju, kas čia yra, kažkoks pirmą kartą keistą pojūtį jaučiau. Gerai nuėjau, virtuvę įsipyliau iš krano vandens, išgėriau to vandens ir iš karto toks šaltas prakaitas išpylė. Ir aš, tarsime, kiekvieną lastelę jaučiau tą tekantį vandenį ir aš supratau, kad jeigu aš būčiau save forsavęs miegot, tai aš nežinau, ar būčiau atsikėlęs taip. Tikriausiai. Tai va, prie kokių dalykų gali privesti. Ir, nu, vat, bet jeigu, pavyzdžiui, ne mokykla keista, ne, jeigu, vat, mano, pavyzdžiui, atveju viena mokytoja. Taip. Viena mokytoja sugebėjo pakeisti, aš pato, aišku, įsibėgėjau, tai aš neinu į užsienio kalbas pamokas. Ta. Kartais jos būna dvi, tada aš nusprendžiu, kad gal man nereiktų eiti visą tą dieną, ne. Jeigu aš neinu, man gal nuobodu vienam, bet aš susirandu tokių pačių, kurie neina, ta aplinka jau vėl kitaip mane veikia, tada aš jau neinu į lietuvių kalbos pamokas, nes mes jau turim veiklos ir turim ką pradėjom vakar, ką reiks pabaigti po ryt, lygiai tie patys dalykėliai, tie patys grafičiai. Ir ką jūs tada darot, aš nežinau, kaip einat su mokykla, kalbat su, taip. Ką galima pakeisti, nes, pavyzdžiui, mokyti, gal vieną mokytą pakeisti, jau yra kažkas klasė pakeisti, gal kartais taip, užtektų, taip. Ką? Būna, tarkim, mokytojai, kur tikrai, irgi vienas iš klausimų, tų paauglių, kurie nelanko, klausimas, o į kokias pamokas tu eini? Ir tikrai atsakys tie vaikai. Ir tarkim, pavyzdys, eina vaikas, eina daug pamokų, bet eina į tikybos pamokas, nors nėra tikintis. Sako, o kodėl tikybos pamokai ne? Sako, ta mokytoja vienintelė, kuris su manim kalba kaip su žmogum. Aš su ją jaučiuos gerai. Ir tada eini į mokyklą ir tu duodi tą grįžtamą į ryšį. Tai kas vyksta šitoje mokykloje, kad vaikas jaučiasi žmogum netgi vardina, tik toj pamokoje. Tai šiaip labai tų mokytojų tokių, kur pavargusios, aš vadinčiau pavargusios, kurios tikrai jau nebeturi kantrybės, nėra tiek daug. Ir tikrai kartais padeda su to mokytoja prisėsti dviese ir pasakyti, kad tu supranti ir žiūrėkit, ir su tuo vaiku irgi kalbi, kad žiūrėk, mokytoja vyresnė, jinai tikrai gali pasakyti negerų dalykų, bet einam kartu kalbėti, tai aš mėgstu ir mano kolegos mėgsta ir tą mokytoją ir tą jaunolį pasimti ir kažkokį tokį pokalbį paturėti, kur bandom rasti kažkokį tai vidurį, kad ir tas vaikas matytų, kad jinai yra žmogus ir kad ta moteris matytų arba vyras mokytojas, kad čia šitas vaikas yra viskas žmogus ir jis nori irgi gerai elgtis. Nėra tokių paauglių, kurie nori būti blogi kažkokie, tai jie nori tiesiog būti kieti, nori būti suprasti, nori jausti saugusiais ir, nu, aišku, tam kelyje atsiranda ir tokių vat, nelabai gražių pasakymų į mokytojų pusę, bet tikrai nėra, nesu sutikusi paauglio, kuris su visais mokytojais kalbėtų labai blogai, kuris vis norėtų, kad, nežinau, neiti į mokyklą ir kad jį vadintų kažkokiu tai labai kietu. Aišku, kartais pasako iš pradžių, bet kai toliau bendrauju, sako, nu tai norėčiau šitą mokyklą baigti, norėčiau tą dvyką klasių baigti. Ir norėčiau su tą mokytą, nežinau, gauti ne keturis ar ten tris. Tai va, tai bet svarbu tikrai pasikalbėti, tiesiog padėti susilyginti požiūris. Tai bet irgi, jeigu vat, tikrai paaugliams sako, nu šiek tiek, nu pamėgink toj pamokoj telefoną neįsimti, tik toj pamokoj. Ir viskas. Žiūrėk, jai labai nepatinka tas telefonas. Nu, gali kažką kitą veikti. Piešk, sakau, tada į sąsvinį. Nu, tokių ieškai visokių sprendimų arba susitariu su mokykla, kad, tarkim, labai faina viena mokykla buvo socialinė pedagogė. Jinai sakytų, nu, tai jeigu tu neina pas tą mokytą būti, ateik pas manęs į kabinetą, pasėdėsim arbatos atsikėsim, aš ten susitarsiu. Kaip fainai. Taip, tai ir tokių tikrai labai daug specialistų sutinku, kurie vat, kažkaip lankščiai žiūri ir supranta, kad gal to žmogaus nepakeisi, bet gal galim kažkaip čia aplinkui sutvarkyti. Smagu, kad laikai taip keičiasi. Va, pavyzdžiui, vienas pavyzdys įdomu, jeigu galėtum pakomentuoti. Turiu draugų, kurie gyveno Norvegijoje ir vieno draugė, jinai savo vaiką leidžia tenais į mokyklą ir pasakoja, kad iš jos vaiko, kiam buvo 14 metų berods, tyčiojosi ir sprendimas buvo mokyklos, nežinau ar mokyklos, ar psichologų, ar socialinės komandos kažkokios, sprendimas buvo, iš pradžių galvoja, kad vaikui reikia pakeisti arba klasę, arba mokyklą, bet jų galutinis sprendimas buvo, kad tiem, kas tyčiojosi, reikia pakeisti. Ir, ir ai, klasės jiems pakeist. Taip, ir pirmą kartą tokį išgirdau, įdomu, čia tokia normali praktika. Pas mus mokykloje tai buvo vaikų, jo. Nes iš esmės, nu, kenkia klasė ir, žinai, kenkia jie. Ir aš tada pagalvojau, kad
Nu, kabutėse, kad mano laikais būtų buvę. Čia, šiaip čia visai geras besikeičiantis požiūris, nes jeigu vaikas tyčiojasi iš kitų vaikų, tai irgi kažkas yra ne taip. Taip. Tai mes irgi su tokiais vaikais dirbam ir tikrai būna, kad atsineša šeimos modelį, kad irgi iš tėvų toks bendravimas. Tėvukas visą laiką, ne, kur sa, ką tu tokį, ką čia valyti, tokias, nu ir pradeda, taip. Žinai, kur, kaip jisai kažką čia sarkastiškai jokauja, ne. Ir sunku ir, tikriausiai ir mokyklą atsivesti, kalbėti tokius tėvus, nes taip, aš, pavyzdžiui, buvau tas, kuri bėga ir tas, kuris tyčiasi. Čia aš jau nesinuoginu labai. Dvigubai tu. Dvigubas buvau. Ir realiai, va, suaugęs atsiprašinėjau klasiokų. Nebendrauju, man nėra įdomu, bet suprantu, kad galbūt esu palikęs didelių nuoskaudų ir aš galvoju, kad mano atsiprašymas, pasisakymas, kodėl aš tai dariau, aš turiu tokį laišką, kurį esu parašęs, kodėl aš toks buvau, ką aš pats norėjau nuslėpti, kad tai nebuvo visiška tiesa, kad jeigu tie žodžiai žeidė, tai buvo tik tai mano skausmas ir yra, kas man net leido, bet yra, kam turbūt ir padėjo vien tas laiškas. O po kiek laiko tu? Tai vat prieš 4 metus tai dariau, tai aš 20 metų tai baigęs mokyklą, bet man atrodo, kad ir aš norėčiau. Ir man atrodo, kad kažkoks žmogus, kuris ten darė ar mane mūšė, man gal irgi užtektų ir tiesiog, nes augam vis tiek nešamės tos dalykus, ne? Tu, pavyzdžiui, baigiai, nu, sakėjai, ta liga, neaišku, gali susirgti, ar čia jinai turi baigtinumą, bet tu po to kažkaip sprendėjai tai, nu, nes vis tiek užaugi, nu, ir lieka visas tas šūdas, sprendė. Ką? Sprendė. Man buvo įdomu tas, kad aš ir dar prieš išeinant iš tos mokyklos, kurioje tyčiojosi, tai dar 8 klasė aš supratau, dalyką, kuris man šokiravo, tai buvo, kad tie patys klasiokai ir iš kitų klasių vaikai, kurie tyčiojasi iš manęs, kai aš pradėjau nelankyti pamokų dėl daktarų ir panašiai, sakydavo, Danieliu, kas, tu taip sukūdai, kodėl tu nelankai pamokų, mes nerimaujam dėl tavęs, ir aš taip prieš 5 minutės storu mane vadinai, ta prasme, aš ne, ta prasme, ir aš tada supratau, kad jie tiesiog nemasto. Taip. Aš tik vienas taip, scenarijai tuos, rašyti kalbą, taip. Supranti, jie tiesiog namie, galbūt, žinai, atsisukus, pažiūrėtum, kas ten, gal jį lupa, tą, žinai, vaiką. Gal, ir aš galvoju, čia ne mano reakcija yra, žinai, ne tai, kad visą atsakomybę turiu savo prisimti, ir čia mano problema yra šia kaltas dėl visko, kas vyksta, bet tada supratau, gerai, aš pakeisiu požiūrį, tada greičiausiai daug dalykų susitvarkys. Mhm. Ir no, grįžtant šiek tiek prie tos to peštuko, nežinau, tas, kuris tyčiojasi temas, tai labai ką pastebim, kad tikrai labai svarbu dirbti su tais mokiniais, kurie tyčiojasi, nes jeigu tu atskirsi tą auką, tą žmogų, tai dar blogiau bus, jis dar blogiau jausis, kad dabar čia tėvai turi problemų dėl manęs, aš kažkur turiu lankyti, o tas, tarkim, mokinys toliau ten bujoja klasėje. Susiras kitą. Susiras kitą. Problema išlieka. Iš tikrųjų problema išlieka ir tikrai įsprendžio dalykų nebūtinai mono programa. Tai dar tiesiog klasės team buildingas, pavyzdžiui, klasės pasikviesti kokį nors specialistą, kuris ten kažkaip su klase padirbėtų, su to vaiku padirbėtų, nes tikrai kartais būna, nu, nebūtinai vaikas nori tyčiotis, galbūt čia jo yra bajeriukai tokie, jisai galbūt tai bando kurti santyki ir yra jautresnis vaikas, kuriam nu, tai yra jautru ir jis nesupranta to. Tai kaip saugia, mes prisim tokią atsakomybę rodyti pavyzdį, rodyti kaip turėtų būti ir tikrai matyti visus mokinius ir jam padėti, jeigu reikia. O čia, nu, mes pakalbėjom apie tėvai dimensiją, tai. Šeima dimensiją, mokykla ir tai. Aplinka dar, ne? Kurioj, kas dar, pavyzdžiui, ten eina, vat kaimynai, draugai, čia įeina, ne? Taip, taip, taip. O kaip paliesti juos? Nu, pavyzdžiui, kaip suprantat, kad tenais gali būti problema? Tai mes pirmiausia bandom suprasti, kas pirmą mėnesį, iš tų 4-6 mėnesių, mes bandom suprasti, kas vyksta. Bandom tiesiog kalbėti, suprasti, kas su kuo, paišom tokią net lentelę kartu su šeima. Ir tikrai tą aplinką, aplinkoje daug visokių žmonių ir tie draugai, tie patys jaunuolio. Ne? Manau, kad labai didelė įtaka, ne, paaugliai? Taip, labai didelė įtaka. Tai būna, kad šiaip labai gražu būna, kad paaugliai, tarkim, tam tai pasitikė, kad savo draugus atsiveda. Ten, tarkim, sustinkam kavinėm ir ten sėdim 8-ėse, ten visi draugai susėdė ir
kalbam, bandom suprasti, apie ką jie gyvena, bet šiaip, tarkim, būna močiutė, kuri labai turi daug įtakos ir irgi jie kviečiamės. Močiutėm labai patinka kalbėti dažniausiai jos. Pagaliau galiu, kažkas tai, paklausė manęs. Tai, tikrai jom patinka kalbėti. Būna ta aplinka, tai tarkim, kiti specialistai, kurie dirba psichologas, socialinis darbuotojas, jeigu yra toks šeimoje, tai irgi jos kviečiamės. Tai esmė, mes į tą aplinką įtraukiam tai, kas tikrai šiuo momentu yra svarbu, nes šiaip tikrai tų giminių visokių ir tarkim dirbi su šeima ir sužinai, kad yra teta, su kuria jaunuolis vienintelė pasikalba. Tai irgi vat, jie paklausia, ar galima ją pasikviesti ir tada ar tai online būna, vat, iš Londono turėjom skambuti. Tai iš tikrųjų labai lankščiai mes žiūrim. To gal man čia ir patinka to dirbti, nes ta visa programa yra labai lanksti, kad prisitaikyti būtent prie šeimos, kad ir nebijomės ir tų online pokalbį, ir nebijom išeiti į gamtą, ir nebijom, nežinau, žaidimų pažaisti. Viską tai, kas tik tai padėtų šeimai kažkaip vėl grįžti į komunikaciją ir įgalinti jos vėl patiems spręsti tas problemas šeimoje. O dažnai vis tiek, va, pavyzdžiui, galvoji, kad draugas didelį įtaką turi ir Įmanoma tuos draugus išdraugint? Kažkaip jūs tai sugebat, ar jūs tai nedarot, kad tipo, nu, va, šitas žmogus labai tau kenkia. Kaip, pavyzdžiui, vaikui galima įrodyt, kad kenkia jo geras draugas, kuris taip galvoja, nors tu supranti, kad va, būtent tas draugas ir yra... Taip, tai turbūt labai daug irgi yra taktikų, bet svarbiausia tai nesakyti blogų dalykų apie tos draugus, nes tam vaikui tai yra svarbu žmogus jo gyvenime ir jeigu sakys savoje, kad jisai blogas ir tu nebenaugus, dar labiau bendrausi ir ten bėgs kartu dar net. Būtent, nes pavyzdžiui, aš, kur man sakydavo tėvai, nebendrauk, jis tau daro blogą įtaką. Tas pats, kur dar tyčiais iš tave, žinai, būna. Jis iš manęs nesityčia, kitoj mokyklai, bet... Jisai yra vienintelis, su kuriuo aš dar po šį dieną bendrauju. Taip. Ir tokių tikrai yra atvejų, bet turbūt būna, kai pakalbi, kodėl su tas draugas yra svarbus, sako, mane vienintelis tas draugas supranta, aš su to vieninteliu žmogumu galiu pasikalbėti. Tai tada klausimas tevam, kodėl negali jūsų vaikas su jumis tai pasikalbėti? Kodėl vat, renkasi šito žmogu ir dažniausiai būna tos pačios panašios patirtys, galbūt irgi panašiai ten šeimoje bendrauja, tai traukia vienas kitą, nes vienas kitas supranta. Tai tikrai tų draugų bandymas atitraukti kažkaip čia labai mechaniškai ir fiziškai tikrai nepavyks, bet jeigu tėvai bandys suprasti, pasikės tą draugą, kažkaip tas, nežinau, draugas netrodys, kaip ten mes juokavom ir Romeo ir Julieta, ten, jau, kaip ten situacijas, nes irgi būna tokių atvejų, kad ten vos ne viens be kito negali gyventi, bet tai kaip įtraukia į šeimos aplinką, jau ir tie bėgimai pasibaigė, jau ir tas vaikas kažkaip perima, tas draugas kitaip nesipriešina tiem tėvam. Netgi sako, nu, paklausyk savo mamos, nu, gera tavo mama, nu, ką tu čia šneki. Nu, tai va tokių būna atvejų. Žodžiu, kaip suprantu, tai draugas blogiausius įtakos nedarys, nes vis tiek viskas prasideda nuo šeimos. Ir jeigu iš esmės turbūt mes pasirenkam tam tikrus dalykus, ar baimę nesakyti tėvams, arba eiti maištauti, dėl to, kad jau mūsų tam toj dimensijoje nėra gerai, vyksta, negeri taip. Dalykai. Ne? Nes jeigu tu augini, vaikas pasitiki tavim, viskas yra ok, tai bet kokia turbūt aplinka, jis supras vaikas, kad jisai daro negerai, arba ateis ir pasisakys, mes kažką darėm čia šiandien, žinai. Ir svarbu sukurti tas pamokas, nes jeigu tikrai turim tėvų, kur būna pergriežti savo vaikam. Labai įdomu, papasakai. Tai būna per... Draugas klausė, labai griežtas tėtis. Tai labai pergriežti, kur neduoda vaikui mokytis iš savo klaidų. Tarkim, jeigu vaikas padaro, nu gerai, pabėga iš vienos pamokos, tai jau viskas, ten namie baisu, kas daros, minusų, moralas. Minusų programą. Taip, minusų programą, 15 minusų, 2 mėnesius neišeisi iš namų. Tai vaikas išmoks, kaip apeiti, kaip pameluoti, kad išvengtų tokios pasiekmės. Ir tik tai didės ta bedugnė tarp tėvų, dažnai tėčiai tokie būna, tik didės ta bedugnė. Bet jeigu gerai, vaikas pabėgo iš pamokų, jeigu tai dar turėjo susitarimą, kad yra kažkokia pasiekmė, na, ramiai pasikalbėti, kodėl taip įvyko, kas įvyko ir sakyti, ar supranti,
kas dabar bus? Nu, turbūt vaikas sakys, nu, suprantu, dabar, šiandien jau aš ten iš namų negalėjai niekur eiti, tarkim. Ir tikrai supras, ir tie paaugliai šiaip yra protingesni, jeigu daug kam atrodo, labai iš tikrųjų viską girdi, viską mato, tik tai mėgsta tėvus irgi parizinti. Okay, o tai ką tiems tėvams daryti? Reikia eiti kažką su savim daryti, nes taip? Dažnai turbūt mes patys iš tos vaikystės galim atsinešt dalykų ir, žinai, stengias, bet matyti tie scenarijai prirašyti tampa vėl pavyzdžiais blogais. Aš manau, kad irgi reikia žiūrėti, nes normalu, kad paaugliai maištaus, normalu, kad jie pakels balsą, normalu, kad užtrenks duris garsiai arba pasakys ten, tu manęs nesupranti ir panašiai. Tai čia yra tokie dalykai, normalu, reikia kalbėtis. Tikrai žinau, kad skamba gal kartais sudėtinga, bet reikia tikrai nusivesti su vaiku, nueiti kavos atsigerti karamelinės. Tiesiog vieną kartą savaitę, pavakarieniauti kartu be telefonų visi prie vieno stalo. Tikrai nuo to mes ir pradedam dažnai MDFT, ar jūs vakarieniaujat kartu. Ir kai pradedat vakarieniauti, leisti laiką kartu, žiūrėkit, jau jie pasikalba, jau atsipalaiduoja visi kartu. Nėra visi pokalbiai, kodėl tu mokyklos nelankai. Tai čia yra svarbus dalykai. Ir normalu, kad bus visko, bus konfliktų, bet labai svarbu irgi tėvam savim pasirūpinti. Tai irgi, kad nebūtų viskas tik apie vaiką, svarbu, nežinau, irgi turėti savo valandą savaitėje ir ten savaitgalį išeiti su draugais, irgi šiek tiek palsėti, nes tas nuovargis kelia ir zlumą, tiesiog fiziologiškai. Ir tu ant tų vaikų vargšų išsilieji, kas tikrai tada vaikas tikrai nenorės prie to eiti, nes galvos, aš dar vieną problemą savo tėvam tikrai nebūsiu. Tai nežinau, ar jūs atsimenat, bet vaikystėje turbūt visi turėjo tą dalyką, kad mamos kažko paprašai tada, kai geros nuotaikos yra. Nes irgi, tai čia irgi būna paaugliai, žino, irgi tėvų tas emocijas ir bando prisitaikyti, tai čia dėl to labai svarbu saugusiam mokėti reguliuoti, rodyti pavyzdį, atsiprašyti. Kartais geriau žino net paaugliai, nes paaugliai neturi tiek atsakomybių, galbūt, kiek tėvai ir turi kažkiek daugiau laiko analizuoti konkrečias situacijas. Tai ir galbūt iš to ir kyla, kad aš gudresnis už tėvus ir kai kuriuose atvejuose tai būna tiesa. Taip, kartais taip. Nu gerai, pabaiga. Ką dabar, vat, būdamas toks sąmoningas, ką darytum kitaip, nu vat, jeigu prasidėjo patyčios, va taip kaip išgyvenai, kaip pasielgtum? Kada? Nu, vat jei būtum dabar vėl toj pačioj, tas pats šeštokas, kuris serga, jau pradėjo, kuris slepia nuo tėvų, kuris su jaučia patyčias, bet dabar. Su mąstymu dabar? Jo. Sakyčiau visiems, kad juos myliu. Nes daug labai išbandžiau visokių būdų, kaip bendrauti su aplinka ir supratau. Ir per gyvenimą kėliau daug klausimų, tokių ir egzistencinių, ir, pavyzdžiui, kas yra dievas, ar kokią religiją man pasirinkti, ar iš viso reikia pasirinkti, ar kas aš, nežinau, pavyzdžiui, kai tyčiojasi mokykloje, tai iš manęs tyčiodavosi ne tik atstoras, bet sakydavo, kad ir homoseksualus. Tai aš, pavyzdžiui, ir keldavau klausimą, gal jeigu iš manęs tyčiojasi iš aplinkos tai galbūt iš tiesų man patinka vyrai. Ir aš taip užsimergiu ir įsivaizdavau nuogą moterį ir nuogą vyrą ir supratau, kad niekaip nuogą vyro kūnas manęs netraukia ir kad ir ką sakytų, tai yra netiesa, mane traukia moteris. Tai ir žodžiu. Ir aš per laiką jo supratau, visai bandžiau reaguoti į visokias situacijas, per pykti ten ir panašiai, bet supratau, kad žmonės tiesiog reikia atjausti, jeigu tu tvirtą stuburą savo turėti, žinoma, čia labai lengva pasakyti, turėk tvirtą stuburą. Labai lengva pasakyti. Bet kai užsiaugini skūrą, man atrodo, man tiesiog užaugo skūra ir aš nors pusę savo, kiek pragyvenau to laiko dar nedaug, buvau labai labai liūdnas ir negatyvus, bet vidu jaučiau kažkokį džiaugsmą didelį ir kad viskas bus gerai. Ir aš dabar, nežinau, paskutinius 10 metų gal tiesiog labai esu laimingas ir visko tikrai buvo ir visko žinau, kad bus, bet va tas ir leidžia paprastai žiūrėti dalykus, kad žinau, kad visko dar bus ir kad, aš prisimenu, man kažkada močiutė gal irgi prieš 15 metų per visas tas problemas pasakė, tu manai, kad čia, ta prasme, jau tau daug problemų, patikėk, kiek dar bus, aš galvoju, dar bus daugiau? Ir tada supratau, kad nuo reakcijos, irgi, kaip ir prieš tai sakiau, priklauso kokia didelė ta problema. Ir
Ir, pavyzdžiui, vašnekėtis padeda, pavyzdžiui, mes su dviem draugais turim tokį, susiskambinam kiekvieną savaitę per WhatsApp'ą ir tokį darom savitiros, nu, čia nespecialiai, bet gaunas vyrų klubą ir šnekam apie savo, kas savaitę vyko problemas ir vienas kitam taip terapinam. Ir aš, pavyzdžiui, išsprendžiu taip savo problemas per kalbėjimą. Ir taip, atsakant trumpai tavo klausimą, kaip daryčiau, tai... Per meilę ir pokalbius. Per pokalbius reaguočiau ir kalbėčiausi, žinoma, su tėvais ir tikriausiai sakyčiau, nu, kreipčius į tokius specialistus kaip jūs, nes va, dar visą laiką norėjau pasakyti jums ačiū, nes manau, kad toks darbas yra vienas iš svarbiausių iš viso, koks tai gali būti, nes aparti, nežinau, chirurgo kažkokio, čia galima, žinoma, kabinėtis prie kiekvieno žodžio, bet žmogaus jautriausiam gyvenimo periode padėti ir sutvarkyti, manau, kad nemažai jaunų žmonių, paauglių, jūs atsimins visą gyvenimą. Tai čia yra, manau... Nu, jo, ir kaip ir aš kokį nors taip. Ten trenerį, kuris va, ar tikybos mokyta, kuri taip. Buvo žmogiška ir suprato jį kaip žmogų, žinai, taip. Kuri nieko nedavė, nes aš, pavyzdžiui, nu, nekrikščionybė mano, ne, taip. Jeigu aš ten visai kitai, nu, turiu savo religijas, ne, jau irgi lygiai taip pat. Čia, žinai, tu esi itin jautrus, aš itin jautrus, mes per daug overthinkinom šiaip tenais ir daug dalykų nesuprato, nes itin jautrus pasaulį mato biškį kitų kampų. Jo. Ir, žinai, ir aš matematiką spręsdavau kitų kampų, kas mano mokytojai nepatiko ir galiausiai aš vis tiek gaunu tos pačius atsakymus, bet aš dabar žinau dėl to, kad aš esu itin jautrus, aš tiesiog mačiau, bet man tuo metu nieks nepasakė ir gal man tai būtų irgi pakeitę pasaulį dėl to, kad nu, aš jį tiesiog biškį taip matau ne visi ir, žinai, ir kartais ginčiu ir man va, pasakė jau daug metų po mokyklos viena draugė, sako, tu supranti, kad mes dažnai su tavim ginčinamės, bet abu tą pačią tiesą palaikom, tiesiog tu nesupranti mano požiūrio, ir, o tu žiūri per kitą pusę ir sako, mes vis tiek ten ateinam, bet pykstamės. Ir aš pagalvau, eina savo. Ir aš tiek daug mokyklai pykdavausi, nes man atrodo, kad nesupranta, nors visi, tipo, finale mes finišą tam pačiam būtume, bet tiesiog mano kelias nueitas, norėdavau kitaip jį nueit, žinai. Tai ačiū, kad atėjot, pasikalbėjom ir manau, kad čia, kaip ir sakėjai, galėtume 5 valandas kalbėti, terapintis, bet kaip prisidėsiu pasakydamas ačiū ir tikiuosi, kad buvo 3 metai, kažkada švesit ir 30, turėsit 1000 savo kolegų, kurie galės kiekvieną mokinį, bet pabaigai, kokia nors yra istorija laiminga arba jau pasibaigusi, kur dabar, nu, nieks netikėjo tuo, nu, ne mechanik, gerai, bet dar kokia nors, kur... Turiu nu, šiaip, nu, ruošiausi šitai laidai, čia mano kolegos istorija, aš jeigu, vat, pabandysiu papasakoti, jeigu per ilgai pasakosiu, sustabdykite. Gerai. Tai tiesiog mum paskambino iš tam tikro savivaldybės, iš kito miesto, kad turi jaunuolį, kur viskas, mes nebežinom, ką daryti, mes šį ratio vadybą turim, ir socialinį darbuotoją, ir mokyklai čia visi nežinom, ką su to vaiku daryti. Nei jis į tas pamokas eina, ateina į tas pamokas įsirėkauja, namie neklauso ir panašiai, jam 12. Ir dar paveipina, ir dar, nu, visas... Rinkinukas. Rinkinukas. Ir iš tikrųjų nusintė mūsų vieną kolegą ir tas kolega sako, atvažiuoju tą šeimą, nu, iš tikrųjų labai faino šeima, tokie šilti žmonės visi, ir sako, tą vaiką tikrai jaučiasi, kad myli, ir tas vaikas sako, aš šeimoje neturiu problemų. Ir šeima sako, nu, šiaip iš tikrųjų jisai geras šeimoje yra, kaip ir, nu, tikrai geras vaikas. Bet kai išeina už namų durų, iš tikrųjų nieko neklauso ir mes sakom jam iki mokyklai, jis neina. Nu, jisai neklauso visko, kas yra už šeimos taisyklių namų. Tai nuvyko į mokyklą ir mokyklai jis yra nuo pirmos klasės, tas vaikas mokyklai. Mokykla maža, jie visi žino kaip tą klasės blogiuką. Ir netgi jisai gavo mokykloj tokį apdovanojimą kaip metų neklaužada. No, okay. Taip, tai tokia atsėmė apdovanojimą. Ir visiems čia buvo labai jokinga. Ir mano kolega, jis toks, čia nelabai jokinga.
gal pakalbėkim, kaip tas vaikas jautėsi gavęs tokį apdovanojimą. Ir pradėjęs dirbti, jisai suprato, kad tas vaikas tiesiog visą laiką, žino, kad jau jį visi nuvertina, ir jis tiesiog toliau, nu, kad ir ką darys, kad ir ką pasistengia, vis tiek jisai gauna, kad jis neklaužada. Ir jis nebemato prasmės vaikas stengtis. Tai pradėjo ilgus procesus, ir mokyklą įtraukė, ir kitus specialistus, ir viską. Čia galėčiau pasakoti visą dieną tą istoriją, nes labai arti tos istorijos buvau. Ir tikrai daug streso ir specialistas ir labai išgyveno dėl to jaunuolio. Ir o pabaigoj, vaikas šiuo metu eina į mokyklą, vaikas šiuo metu lanko būrelį, kuriam puikiai sekasi, namie irgi viskas gerai ir netgi visi specialistai yra atsitraukę. Ta prasme, šeima jau viena pati puikiai geba susitvarkyti. Kas padėjo, tai kad mokykla keitė požiūrį, kad nu, jo tas vaikas niekur neišvyks. Čia yra vienintelė mokykla aplinkui ir reikia jį kažkaip įtraukti. Tai pradėjo tiesiog kitai požiūrį, kitaip su to vaiku pradėjo elgtis. Ir tikrai ten daug tų visokių dalykų, visokių praktikų, visokių susitarimų buvo ir panašiai. Ir kas man gražiausia to istorijoje buvo, kad tėvai prieš tai neužstodavo jaunuolio, kai tarkim kažkas tokiai įvykdavo, o dabar jie, pavyzdžiui, kažkas įvyksta ir sako, ar tikrai čia mano vaikas kalta šitą situaciją, ar vėl mes kad jis yra kaltas dėl to, kad nu, jis yra toksai. Toks lyderis. Tai ir labai buvo iš tikrųjų dar toksai smagus dalykas, kad dirbant ant trečią mėnesį, man atrodo, sužinojo, kad jis lanko būrelį. Ir kad tam būrelį jis yra visai kitoks. Jis yra ten lyderis. Jis puikiai jam sekas visi dalykai. Ir mano kolega sugalvojo tokį dalyką. Sako, pakalbėkim su treneriu, ką jis daro taip, kad vaikas klauso, ką jisai sako. Ir šeima iš to trenerio pasiėmė dalykų į savo namų taisyklės. Ir netgi jaunuolį įtraukė, kad papasakot kaip ir treniruotis. Ir jisai visą sakė, labai laimingas buvo, kad įtraukė tas taisyklės į namus. Tai labai iš tikrųjų džiaugiamės dėl šito jaunuolio. Nes koks jisai buvo pačioj pradžioj ir koks yra dabar, tai kaip ir diena ir naktis. Ir tai buvo tik 6 mėnesiai darbo. Tiesiog išklausyti, suprasti ir nebijoti prasivaikščioti pro tą aplinką ir paklausti, kas čia vyksta ir susidėlioti. Kiek metų? 12. Tai va, informacija, ta prasme, jeigu tiesiog visi dalintumėmės, būtume kaip taip bendruomenė, tada viens kitam padėtume, ne? Taip. Daug dalykų įsispręstų, taip. Lygiai taip pat, kaip sakai, nu, grįžu tą namo ir kaip seiks, gerai, ir viskas, tai čia jau ir yra trūkis, ne? Jeigu jūsų vaikas nesugeba jums pasakyti daugiau bent 3 sakinių, ką jis nuveikia mokyklo, jau reikėtų kažką daryti. Ir yra kortelių, yra visokių taip žaidimukų, kur tu pasimk, įsitrauk, paklausk, vaikas žaidimo formui tau jau pradės atsakinėti, ne? Taip. Ir tu atrasi visai kitus dalykus, nes mes taip tiesiog, nu, gyvenimas greitas, taip, mes taip turim problemų, paskolas ir visokius kitus dalykus, kad užsimirštam, kad tai yra labai svarbu, o tai gali būti didelis pagrindas ir nežinau, kalbant apie tai, ar tie tavo anūkai po to pas tave atvažiuosi, ne? Tai kalbėkime, jeigu tik turit klausimų, rašykit, atrašinėsim, galit ir Danieliuje, ne, Facebook'e, aš tave matau, ten aktyvus žmogus, visi su visais pabendraukim, turit klausimų ir visus mes jūs mylim ir ačiū, kad esat ir žiūrit ir dar nepamirškit subscribe, paspaust like, nes tai mums labai svarbu. Ačiū, kad atėjot. Ačiū.